Trejus metus trukęs Žemaitijos muziejaus Alka projektas Telšių atminties knyga pasiekė finišo tiesiąją. Telšių ješivoje surengtas pristatymas sukvietė didžiulį būrį knygos ir žydų istorijos mūsų krašte mylėtojų bei sergėtojų. Kuo ypatinga ši stora, mėlynų viršelių iliustruota knyga, ogi tuo, kad nuo šiol šią knygą bus galima skaityti lietuvių kalboje. Originalus knygos leidimas 1984 metai. Ji autorių užrašyta hebrajų ir jidiš kalba. Vienas knygos straipsnių autorių buvęs telšiškis Cvibrikas, originalią knygą buvo padovanojęs Alkos muziejui, kuri buvo eksponuojama, bet mažai kas galėjo susipažinti su jos turiniu. Tad buvo inicijuotas projektas. Jį įgyvendinti ėmėsi Žemaičių muziejaus Alka muziejininkė skaitmenintoja Loreta Norvaišienė. Pirmiausiai ieškota judaiko specialistų. Suprantama, vertimams reikėjo lėšų. Tad Lietuvos kultūros tarybai ir Telšių rajono savivaldybei buvo teikiami projektai. Gautas finansavimas pusiai knygos išversti. Kitos knygos dalies vertimui Filipo ir Aldonos Šapyro iniciatyva pinigus aukojo Jungtinėse Amerikos valstijose veikiančios organizacijos Remembering Litvaks ir Jewish Gen, Davido ir Barbaros Hitchhornų fondas. Muziejininkai buvo sumąstę turimą rinkiniuose knygą, žydų atminties knygą, kurią padovanojo vienas iš straipsnių autorių Cvibrikas. Bet kadangi jinai parašyta hebrajų ir jidiš kalbomis, ji taip ir buvo kaip eksponatas, kaip knyga. O kas yra turinyje jos, mes dėja nežinojome. Taigi, mūsų kolegė Irma Kontautinė pradėjo rinkti medžiagą apie žydiškuosius telšius. Ir vėlgi susidūrė su ta situacija, kad informacijos nėra. Ir yra šitas leidinys, šita knyga. Reikia kažkaip ją išversti, reikia sužinoti, kas joje yra parašyta. Buvo bandymų, buvo kreiptasi į vieną kitą vertėją, dėja nelabai pavyko, nes iš hebrajų į anglų, iš anglų į lietuvių, tai per daug sudėtinga yra versti. Nuo tos mano pradinio teksto. Na ir taip tas projektas, ta mintis tokia ir paliko. Bet į Telšių savo senelio, Telšių ješivos studentų pėdomis atvyko Jungtinėse Amerikos valstijose įsikūrusios organizacijos Remembering Litvaks prezidentas Filipas Šapiro su žmona Aldona ir apsilankė ješivos dar tada griuvėsiuose. Jie atvyko į muziejų, pamatė biblioteką, pamatė šitą eksponatą ir jie sako, mes jums bandysim padėti. Taip, jie surado pirmuosius vertėjus du, kurie išvertė pirmuosius straipsnius. Mokslinė konferencija buvo organizuota, tą kartą buvo jinai tarptautinė. Išleistas konferencijos pranešimų leidinys. Prie šito projekto, kaip vadovė, dirbau aš. Žinoma, komanda buvo labai plati. Pirmiausia, tai judaikos specialistai iš hebrajų kalbos vertė Lietuvos nacionalinės bibliotekos judaikos tyrimų centro vadovė daktarė Lara Lempertienė, iš jidiš kalbos vertė Goda Volbikaitė, dar yra buvo du savanoriai, Roza Bieliauskienė ir Sergejus Kanovičius. Ir antraisiais metais mes dirbome tada tik su žydų bendruomenių skirtomis lėšomis, vėlgi vertėjos buvo tos pačios. O trečiaisiais metais liko pats paskutinis, sakyčiau, galbūt ir sunkiausias darbas, tai visus tekstus, visą knygos turinį suvesti į vieną ištisinį knygos tekstą, jį šiek tiek redaguoti. Ir žinoma, kas svarbiausia, tai yra komentarai, kuriuos vėlgi parengė ponė Lempertienė. Ir šitie komentarai padės skaitytojams geriau pažinti žydų kultūrą, suprasti knygos turinį. Žydų bendruomenės knygos tikslas buvo ateities kartoms papasakoti apie tragišką savo tautos likimą. Taip sutapo, kad paskutinis knygos skyrius yra skirtas holokausto įvykiams ir Telšių geto sunaikinimui. Nuo tų skaudžių įvykių šiemet gruodžio 23-ąją bus praėję 81 metai. Vis dėlto žydų atminties knyga, kaip patys straipsnių autoriai sako, yra skirta gyvenimui.
Joje šiltai prisimenami lietuviai gelbėtojai rizikavę savo ir savo šeimų gyvybę. Tad posakis išgelbėjęs vieną gyvybę, išgelbėja visą pasaulį gajus ir šiandien. Didžiulį darbą atkuriant lietuvišką žydų atminties knygos versiją atliko Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos judaikos tyrimų centro vadovė daktarė Lara Lempertienė. Tai nebuvo techniniai sunkumai, tai buvo emociniai sunkumai, nes kai ilgą laiką dirbi su tekstu, kur kiekvienas, net ir prieškario memuaras mini, kuo viskas pasibaigia, ir kai esi vertėjas ir kartu redaktorius, kuris ne po vieną kartą skaito tos pačius tekstus, ir kai tokių yra daug, nes pašnekovų toje knygoje tų autorių yra labai daug, tai yra sunku iškesti, nes šitą temą yra su ja susiduri, bet kad jinai su tavim gyvena beveik 3 metus, tai nėra lengva. Ir aš esu tikra, kad jidiš kalbos vertėjai buvo tas pats. Emociškai sugyventi su šitą knygą buvo sunku ir paskui sunku buvo su ja skirtis. Kas mane daugiausiai palietė ir ko aš nelaukiu iš savęs, kad šita bendruomenė vis dėlto, ne aš esu telšiškė, aš net negimiau Lietuvoje, kad ta bendruomenė man tapo tokia artima, lyg tai būtų mano bendruomenė, lyg aš būčiau su ja susigyvenus, lyg aš būčiau bent jau tuo žmonės, kurie išgyveno ir Izraelyje, su kurie šitą knygą pažinojus. Aš nebuvau ne vieno jų, nežinojau aš jų, dalies jų dabar, kai mes vertėm knygą, jau nebėra ir jų gyvų, bet aš esu absoliučiai tikra, kad šitie žmonės visam laikui liks mano gyvenime. Ir jeigu reikėtų dar tik pakartoti tokį projektą, ar rimtumėtės? Jeigu jūs turite omeny kitą atminties knygą, tai aš laikyčiau tai šventą pareigą. Jau žinodama, kiek tai sunku, aš vis tiek laikyčiau tai šventą pareigą. Tokių Lietuvoje yra dar mažai ir turi būti daugiau. Žemaičių muziejus LT yra viena svarbiausių institucijų, atminties institucijų visoje Žemaitijoje, sauganti kultūros palikimą. Ir Žemaičių muziejui LK svarbus ir tarptautinis kontekstas, juolab, kad Telšiai 19 amžiaus pirmoji pusėje buvo žydų miestas, žydai jį kūrė, statė parduotuvėles, įvairius architektūrinius sprendimus lėmė mūsų miesto vaizdiniai, kurie išlikė šiai dienai. Ir šitos knygos išvertimas į lietuvių kalbą ir su moksliniu redagavimu yra toks tarsi naujas atgimimo etapas, istorinės tiesos atkūrimas visame tiek muziejaus bendruomenės rate, tiek visiems Telšių Žemaitijos gyventojams. Knyga yra labai stora ir turinti labai daug puslapių, todėl kad tų atsiminimų yra tikrai nemažai, jau nekalbant apie meninius kūrinius, apie poeziją. Todėl netgi visa ješivoje esanti ekspozicija yra paremta atminties knygos pasakojimu. Ir visas ekspozicijos turinys atliepia tai, ką pasakoja Telšių atminties knyga. O šią knygą tikrai bus galima įsigyti Žemaičių muziejuje LK. Be abejo, geri kokybiški daiktai nekainuoja pigiai, bet šitas leidinys yra vertas ir bus tikrai prasmingas dar šimtmečius į priekį. Ir aš kaip minėjau, tai yra naujas istorinis etapas, naujas žingsnis, atkuriant žydų kultūros palikimą. Medis po mano langais didelis įsikerojas, duoda šešėlį tais šakomis man suglasnoja. Ir svajonės gražios, liūdnos, bet ir saldžios apsuka mane. Iš kur ateis man pagalba? Iš kur ateis man pagalba? Šauksmas iš sutemų. Kas tai? Iš kur jis atėjo? Tai mano tėvo namų balsas kvepiasi sielą. Tiesiai į širdį mane veržiasi. Prašo, eime. Ir ant svajonės sparnų lėkiu aš iki namų, toj tolumoj. Toj tolumoj perbėgsiu per gatvėles. Gal mane kas nors nuves į tėvo namus. Į tėvo namus. Kreipiuosi aš į visus, maldauju garsiai, verkiu, bet nėra man atsakų. Kai nėra kas atsakys, keliu į dangų akis. Ir štai matau savus apšviestus, mielus namus, kur tėvui palinkus prie knygos, Talmudo melodija girdis.
Imu aš antrinti tėvui, mūdviejų balsai susilieja ir muzika skamba tyra.